Sveiki vaikai! Aš ir vėl su jumis sveikinuosi iš savo palėpės. Noriu jums papasakoti, kas man vieną dieną nutiko. Nieko iš tikrųjų ypatingo, tiesiog buvo šiek tiek man nuobodoka ir nusprendžiau nueiti į biblioteką. Nuėjusi ten, sutikau bibliotekininkę, kuri buvo labai miela ir padėjo man paieškoti knygų. O kokiu aš knygų norėjau? Na, žinoma, apie raganas. Ir bibliotekininkė man pasiūlė keletą knygelių. Štai viena iš jų. Netikusi ragana ir piktas burtas. Netikusi ragana. Ne, pagalvojau, šita knygelė ko gero ne man. Ragana Lilė ir mumijos paslaptis. Ragana tai ragana ir vardas gražus Lilė, bet mumijos, girdėjau, kad jos gyvena Egipte. Egiptas gan tolokai, gal keliausime į Egiptą kitą kartą. Dar viena knygelė, raganiukė, pažiūrėjau ir viršelis visai nieko, ir ta raganiukė į mane panaši, smaila skribėlė, šluota, ko dar norėti. Pavartysiu. Pavarčiau mažoką paveikslėlių. Aš norėjau daugiau. Bibliotekininkė gudrai man mirktelė ir pasiūlė dar vieną knygą. Atsiprašau, ar jūs ragana? Ne, tai čia aš ne jūsų klausiu. Toks knygos pavadinimas. Atsiprašau, ar jūs ragana? Pavarčiau aš ir šitą knygelę. Ir kągi aš pamačiau? Daug paveikslėlių. Ir tie paveikslėliai man pakuždėjo, kad knyga turėtų būti labai įdomi. Ir be to apie biblioteką, ne tik apie raganas. Pamaniau, būtų ir jums įdomu išgirsti. Paklausykite. Herbertas buvo katinėlis. Labai juodas katinėlis. Jis gyveno gatvėje ir beveik neturėjo draugų, taigi jautėsi gana vienišas. Šaltomis dienomis Herbertas eidavo į viešą biblioteką. Čia buvo šilta ir jauku, o be to daugybė gražių knygų. Vieną dieną Herbertas aptiko raganų enciklopediją. Tikrai įdomu. Tarp kitų dalykų joje buvo parašyta. Raganos nešioja dryžuotas kojines ir smailes skrybelės. Tikra teisybė. Štai ir aš turiu smailą skrybelę ir dryžuotas kojines. Raganos keliauja ant šluotų. Taip, tikrai teisybė. Štai ir aš turiu šluotą. Raganos katiluose verda stebuklingus vaistus. Kai baigsiu skaityti knygą ir aš eisiu virti stebuklingų vaistų. Raganos laiko įvairiausių gyvūnų – kranklių, driežų, pelėdų ir šikšnosparnių, bet labiausiai myli juodus katinus. Na, šitas punktas man nelabai tinka, bet katiną labai norėčiau turėti. Skaitau toliau. Jeigu aš susiraščiau raganą, gal daugiau nešalčiau ir nebūčiau toks vienišas, pagalvojo Herbertas. Taigi aš čia, Herbertai, ateik, aš tavęs laukiu savo palėpėje. Ir iškeliavo Herbertas jos ieškoti. Eidamas gatve, katinėlis pastebėjo mergaitę dryžuotomis kojinėmis, visai kaip toje raganų knygoje. Atsiprašau, ar jūs ragana? Paklausė. Atsisukus ir pamačiusi Herbertą, mergaitė net pašoko. O, juodas katinas, blogas ženklas! Ir nuskodė tarsi išvidusi vaiduoklį. Nejaugi aš išties toks baisus, nuliūdo Herbertas ir atsidusęs patraukė toliau. Katinėlis išgirdo keistą švilpesį. Kažkas šlavė grindinio akmenukus su tokia pat šluota kaip enciklopedijoje. Tai čia tikrai bus ragana. Atsiprašau, ar jūs ragana?
Žmogus atsisuko. Tai buvo šlavėjas. Argi aš panašus į raganą? Paklausė Herberto šipsodamasis pro tankius ūsus. O, nustebo Herbertas. Ir leidosi gatve žemyn. Pro langą jis pastebėjo moterį. Ji kažką vyrei dideliame juodame katile, visai tokiame kaip knygoje. Ji tikrai ragana. Herbertas priėjo prie lango. Atsiprašau, ar jūs ragana? Paklausė. Kaip drįsti vadinti mane ragana? Supyko moteris. Koks jis čia niekingas padarė ir daugiau nesirodyk. Aš nenorėjau jūsų įžeisti, sumurkė Herbertas ir spruko šalin. Nesiseka man ieškoti raganos, pagalvojo katinėlis ir pasuko atgal į biblioteką. Pasiėmęs iš lentynos knygą, ėmė skaityti. Ir net nenužiūrėjo šalia šešių keistų figūrų. Bet visos šešios mergaitės iškart pastebėjo Herbertą. Pakėlė ir švelniai paglostė. Koks mielas juodas katinėlis, šaukė keistuolis. Herbertas net sutriko. Tada išgirdo moters balsą. Tylos, mažos mano raganytės. Ar pamiršote, kad čia biblioteka? Atsiprašau, ar jūs raganos? Paklausė Herbertas. Žinoma, atsakė moteris. Jos yra raganėlės mokinukės, o aš jų ragana mokytoja. Iš tikrųjų, visos turėjo savo šluotas, buvo su dryžuotomis kojinėmis ir smailiomis skrybelėmis, visai kaip knygos paveikslėlėje. Ir visos klausė, ar galėtų parsivesti katinėlį namo. Mano vardas Herbertas, griežtai prisistatė. Ir jūs negalite visos vestis manęs namo. Taip, sutiko mokytoja. Bet jeigu nori, eime su mumis į mokyklą. O taip, nudžiugo Herbertas. Visos mergaitės pralinksmėjo. O dabar nurimkite. Išsirinkite knygas ir užsirašykite, paliepė mokytoja. Ir tu, Herbertai, pridūrė. Tada grįšime į mokyklą. Bus burtų ir stebuklingų vaistų pamoka. Pamatysi naujus savo namus. Tau patiks būti raganų mokyklos katinu. Štai ir Herbertas pasilieka kartu su raganomis. Tokia istorijos pabaiga. O aš labai džiaugiuosi, kad radau bibliotekoje man patikusią knygą. Kviečiu ir jūs užsukti į biblioteką ir išsirinkti sau patinkančią knygelę. Iki susitikimo kitą kartą palėpėje.